Na, o dabar kolega Lukas kviečia apsilankyti Antakalnio perlų tituluojamuose sapiegų rūmuose. Per šimtmečius šie rūmai stipriai apgadinti įvairios rekonstrukcijos sunaikino vertingiausias interjero ir puošybos detalės. Tačiau šiuo metu rūmai yra rekonstruojama ir tikimasi sugražinti pastato didybę. Čia yra 17 amžiaus pabaigos kūrinys, ansamblis, kaip sakau. Kelionę po sapiegų rūmus pradėkime nuo pagrindinių vartų, esančių šalia Antakalnio gatvės. Rūmų kompleksą sudaro ne tik brandžiojo baroko rūmai, trinitorių vienuolynas su išganytojo bažnyčia, bet ir parkas, kuris yra vienas iš ryškiausių barokinio parko pavyzdžių Lietuvoje. Sapiegų rūmų kompleksas atsirado Lietuvos didžiojo etmono Kazimiero Jono Sapiegos dėka. Jo gyvenimo ambicija, gyvenimo siekis buvo nedidelis, nei mažas. Tapti abiejų tautų respublikos valdovų, tai yra po Jono Sobieskio mirties tapti Lenkijos karalium, Lietuvos didžioji kunigaikščiai. Pagrindinių rūmų ir bažnyčios architektas Giovannis Batista Fredianis. Išganytojų bažnyčia buvo pirmieji trinitorių maldos namai Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijoje. Ordino vienuoliai čia gyveno 170 metų. Kertinis akmuo vienuolyno padėtas buvo dar 17 amžiaus pabaigoj, statant patį tą rūmų ansamblį, o vėliau pats vienuolynas yra pati bažnyčia. Ši bažnyčia yra pašventinta 1716 metais. Ir tais pačiais metais toj bažnyčiai buvo patalpinta Jėzaus Nazariečio skulptūra. Labiau gal mums dabar šiandien žinoma kaip Antakalnio Jėzus. Sapiegų rūmai baigti statyti 17 amžiaus pabaigoje. Bėgant metams, jie buvo daug kartų rekonstruoti. Didžiausia žala rūmams padaryta, kai 19 ir 20 amžiaus pradžioje pastatas buvo pritaikytas ligoninės reikmėms. Tada išgriautos sienos, sunaikintos freskos, stiuko dekoras, pakeista stogo forma. Nu, kol kas tada prašom. Rūmai rekonstruojami iki šiol. Istorija šiam pastatui buvo negailestinga. Sovietmečiu čia veikė pėstininkų mokykla. Atgavus nepriklausomybę, rūmai perduoti Lietuvos nacionaliniai Martyno Mažvido bibliotekai. 2010 metais pastatą perėmus kultūros paveldo departamentui nuspręsta rūmus restauruoti, atkurti senąjį barokinio ansamblio veidą. Toj laiptinė atrado labai įdomų dalyką. Nu, labai paprastą dalyką iš tikrųjų. Kurio mums sunku visiems gyventi. Sapieginį tualetą atrado. Su emaliuotis vamžiais sapiegų laikų. Tai yra, reiškia, tuometinė sanitarijos stebuklo. Nu, kaip stebuklo. Pirmas žodis, toks vėliau boš, reiškia, anų laikų. O vaikai iš karto, ne, vaikai ten vienuolyne buvo galima nueiti, sakė į tualetą. Bet galima užėti pasižiūrėti. Mes stovime 17 amžiaus pastato, iki sapieginio, reiškia, dar rūmų pastato, priemeniai. Ši duronga, tai yra centrinis įėjimas. Ši siena iš lauko pusės, 17 amžiaus pirmoji pusėje, buvo fasadinis, centrinis fasadas. Vadinamo Petro Nonharto rūmai. Senuosiuose rūmuose lipant laiptais į antrą aukštą, svečius apgaudavo iliuziniai sienų piešiniai. Susidarydavo įspūdis, kad antrame aukšte nesibaigiančios grindys. Toks stilius būdingas baroko epochai. Antrame aukšte galima pamatyti ir atkurtus angokraščių stikus, taip pat freskas. Tu atkurt gali dėmę, o atkurinėjant dėmę, žiūrėk ir atkuri jau figūrą. Aišku, veido brožų, nu neatkursi, turint omeny tokį iškapojimą. Praėjusių metų birželį sapiegų rezidencija kartu su parku, trinitorių bažnyčia, vienuolynų bei kitais aplinkiniais objektais paskelta nacionaliniu kultūros paminklu. Sapiegų rūmų rekonstrukcija tikimasi baigti iki 2020-ųjų.